Labas, Audriu. Sveikas, Algis, sveiki visi. Gerai su pavasariu visus. Tikiuosi, kiaušiniai pas visus tvirti buvo. Neramus laikai, kaip ten yra, pradėkime nuo to, kaip ten su to Bachmutu. 75% jau kontroliuoja. Nu taip, jie spaudžia, ten jau liko tik toksai liežuvėlis, žinai, įlindęs. Yra visiškai akivaizdu, kad ukrainiečiai nėra pajėgus sustabdytą polimą. Ir aš manau, kad pirmiausia dėl logistikos problemų. Mirties kelias. Mirties kelias, kuris tai net ne kelias, o nežinau, vieškelis kažkaip, jį taip galbūt reikėtų pavadinti, suprantame, mes net nelabai turim pavadinimo tokio, pas mūsų yra pasakymas traktas, kur tiesiog išvažinėtas šitas būna. Nu ir ką, nu ir artilerijos sviedinių irgi trūksta, kalbama, kad ukrainiečiai taupo dabar sviedinius būsimam polimui. Ten vadinės nelabai kas duodama, nu ir nuraspaudžia juos. Bet žinai, čia yra dar toksai niuansas, juk pavyzdžiui, visi dabar žiūri tą Bachmutą, ar Bachmutą, o tuo metu daug šiauriau tam Kreminos fronte rusai pradėjo naikinti tiltus šitom sklendžiančiom bombom valdomom. Nu, tai rusiškais žydamais tokiais, kurie aišku atrodo tenai tokie, nu, kaip girto vasio suvirinti, bet veikia. Čia kyla klausimas, supranti, jie tos tiltus naikina tam, kad ukrainiečiai negalėtų tenai į tą frontą atvežti savo nu, aprūpinimo viso. Tik tai tam, ar jie nori vis tik tai pult tenai. Čia yra klausimas, labai rimtas. Nes jeigu, pavyzdžiui, rusai pradėtų polimą tenai labiau už šiaurę, kur iš esmės yra laukai, miškai ir kiti dalykai, kur ten nu, rimtų miestų kaip ir nėra, tai pas juos galėtų būti analogiškas, galėtų teoriškai būti analogiškas polimas ir bėgimas, kaip buvo prieš tai ukrainiečių, žinai, rugsėjo mėnesį polimas ir bėgimas toj pačioje vietoje. Čia šiauriau limano turi mėnė? Taip. Čia smarkiai šiaurė, vat, kur ten į viršų kyla. Na ir ten dabar, žinai, nu, juk niekas negali duoti garantijų, kad rusai tikrai nepuls. Atitinkamai ukrainiečiai ten irgi tu permetinė pajėgą, supranti, žinai, sėdi, žiūri. Na ir visi spėlioja, žinai, kas bus, kur bus, kar puls, nepuls, šešis. Tos spėlionės apie tą ukrainiečių galimą puolimą, tiesiog būsimą puolimą. Taip turbūt reikia sakyti. Jau pavirta kažkokia irgi tokia politinė visiškai, nu, jau gal ne globalinė, bet tarptautinių klausimų, supranti. Juk. Bet tos kalbos turbūt nebereikalo yra pakurstamos kaip psyopsas. Taip, aš tai ir noriu pasakyti, kad ten labai visas dalykas kvepia psichologinę apgaulės operaciją arba prašiau šnekant maskirovką. Tame tarp ir tarp. Būtų keista, jeigu to nebūtų. Nu tai be abejo, žinai. Nes pavyzdžiui, va šitas dokumentų nutekinimas, dėl kurio dabar skandalas baisiausiai pučiamas, Amerikoje pučiamas atkreipdėmės. Labai keistai atrodo jis. Ja? Nes taiga, žinai, per visur tenai, žinai, ir New York Times, ir Washington Post, ir Wall Street Journal, supranti, ir visi Amerikos ten jau pareigūnai reikia, Jėzus Marijas, siaubingas nutekėjimas, darom tyrimus, žinai. Generalinis prokuroras, štabų komiteto pirmininkai, nu, toks įspūdis, kad čia, žinai, atominė bomba sprogo, kaip prisimeni, kas dėjosi, tarkim, kaip gan ramiai buvo reaguojama į šitą Wikileaksą, kur ten buvo tiesiog, nu, nepalyginamos apimties, žinai, nutekinimas, tikrai garantuotai, žinai, slaptų dokumentų susirašinėjimų visų. Čia mes gavom ką, nu, keliasdešimt skaidrių, žinai, kur perfotografuota ten to visokio, sakim, taip, aiškinamieji raštai, kurie buvo pateikti, na, tai turbūt buvo pateikti kokiam nors ten, žinai, Amerikos pareigūnam, galbūt, yra beje daug įtarimų, kad tai buvo parengta pratybom, kurios tuo metu vyko Vokietijoje su ukrainiečiais. Ten buvo maždaug, kad, nu, kad savotiška, žinai, smegenų šturmas daroma, žinai, kad galbūt iš ten ir parėjo viskas. Ir kur, jeigu mes kalbėsime apie Ukrainos popierius, tai nieko ypatingo nėra. Galbūt, na, tas tokio įdomesnė dalis, tai kad tenai rašoma, jog Amerikos maždaug specialistai, kariniai specialistai abejoja sėkme numanomo ukrainiečių polimų. Ir tiesą sakant, nieks dėl to nekeltų triukšmo, žinai. Matyt, kai kas nesupranta, žinia, ir pas mus, žinia, kodėl pučiamas tas triukšmas. Tiek nešteka apie turinį jų. Ten, vat, kas iš tikrųjų gali būti slapto,
ir kas gali būti iš tikrųjų nemalonu. Pirmas dalykas, kad eilinį kartą patvirtinta, kad amerikiečiai klausosi, ką šneka jų artimiausi sąjungininkai, ir kad jie sugeba įsiklausyti. Pavyzdžiui, tarkim, perimti Mosado pokalbiai, kurie tenai ir priedo tokie politiškai jautrus, kur Mosado vadovybė ragina savo darbuotojus dalyvauti ant vyriausybinėse protesto akcijose. Tai žinai, turint galvoje, kad Netanyahu tikrai nėra Amerikoje mėgstamiausias politikas, kadangi tai yra visiškai priešingų pažiūrųje su Bideno administracija. Tai čia yra įdomus toksai tokių dalykų ištekėjimas viešumon. Žinai. Arba ten lygiai taip pat pasiklausoma Kanados politikų ar struktūrų, žinai, paskui išviešinta, kad Pietų Korėjoje vyriausybė bando, kaip yra labai pergyvena, kad amerikiečiai nori pirkti iš jų artilerijos sviedinius, kad tie sviediniai gali surti Ukrainoje, o Koreja nori likti nuo šalino vis iš to reikalo. Koreiečiai ten jau, ne kaip azijatai, tokie kraštesni pareiškia, kad mes norėsim pasiaiškinti, kaip čia tokie dalykai, žinai, pas amerikiečius patenka ir išlenda. Ir plus, kas irgi daug svarbiau iš pačių dokumentų turinį, kad ant kai kurių jų nurodyta informacijos kilmė. Kad tai buvo, supranti, pavyzdžiui, tarkim, kad tai techninės žvalgybos priemonės, paėmė kur ten, žinai, nacionalinės žvalgybos pajėgumai, tai yra supras galbūt agentūra, žinai. Šitas yra, žinai, kad priešas gali gauti prieigą, tarkim, prie žvalgybos surinktos informacijos, čia yra, automatiškai įskaičiuojama, sakykime, taip į patį visą žvalgybos dokumentų gavimo tiekimo ciklą, kadangi visi žino, kad galiausiai žvalgybos dokumentai patenka politikams. O politikai, yra toksai dalykas, kuris, kur informacijos nutiekėjimai yra tiesiog neišvengiami, žinai. Ir todėl paprastai, kai dokumentai, bet kokio, ar tai būtų tenai suvestinės žvalgybos, ar dar kažkas, tai yra ten kokie nors pažymos, kurių rengiamos pagal nusakymą, jie visados yra išvalomi nuo informacijos, kokiu būdu gauti informaciją. Kad jeigu tai tas dalykas nutiekės, kad būtų galima spėlioti, žinai, ar čia pasiklausė, ar čia nufotografavo, ar čia kažkas iš vidaus pateikė, supranti. A čia, jeigu vėlgi tikėsim tą informaciją, kad čia maždaug yra,